Inferno yra most balanced mapas pasirodo. Inferno yra visiškai lygus tipo. Ir vos ne, nedrįskit su manim ginčytis, aš turiu faktus savo pusėje. Bet aš jau irgi jau savočkai pasilgau, žinokit, Medūzos, Fire Serpentų, nes ir su avapai žaidžiau tais. O dieve. Trim bičam įpjoviau, nu na hui. Hebra, blėt. Trim bičam įpjoviau. Miegat, nu, jau ne kažką atrodo situacija. Jo, sudėtingai. Arma vat stengiasi pagaliau, bet kita dalis komandos mes kažkaip nelabai susilošėm. Nežinau. Aišku, Inferno teroristų pusė, va dėl ko reikėjo pistoletų raundą, tai atsiprašau, peilių raundą pasisteng gaut CT pusę, nes blemo pradėt nuo T-side Inferno nusunku yra. Ne tiek, kad sunku žaidimo nuožiūro, bet moraliai, psichologiškai sunku, nes su 100% žinai, kad prapisi, bet reikia su save suvaržyti, nesiparint, nusiteik, kad nu vis tiek apsikeisis pusėmis bus geriau, bet nu, Inferno kur nekur labai svarbu tas peilių raundas, kad... Ir aš padariau trim žmonėm, 5% nuėmiau gyvybės. Kažkas dar įpjaut galėjo, nichuja, nieks niekam neįpjovi. Aš savo dalį atrodo padariau, peilių raundę. Tai ką godo? Mindaugas sako, fun fact, Inferno statistiškai most balanced mapas, bet Vince AT ir T. Nu, nežinau, iš kurios pusės tu imi tą statistiką, per nu, tipo... Iš kokio tinklapio, kokius parametrus naudojant, kaip čia pasakyt. Tarp profesionalų, tarp matchmakingo, tarp feisito, kur tu čia skaičiuoji. Istoriškai, tiesiog istoriškai, Inferno yra CT side. Istoriškai. O tos statistikos, tai sakau, iš kieno paimsi, tipo... Kieno parametrus, tipo, ar tarp nubų, ar tarp profo, ar tarp kažko. Sako, teisingai, bet sako žmogus Juozas. Visi žino, kad Inferno CT side. Čia, tipo, nežinau, kaip sakyt, kad... Va, koks įdomus irgi faktas yra. Tipo, galūnės žiemą šala labiau. Tipo, yra toks fake faktas. Jeigu nežinau, tai yra fake. Tipo, nes mokslininkai nustatė, kad visos kūno zonos vietos tolygiai šilumą išskiria. Nėra taip, kad galūnės, čia yra mitas, tipo, senas. Bet, blėt, aš bybį dėjau, kaip man kojos ir ranko šala ir man pohantų mokslų. Man visada šala nosis labiausiai galūnį, visada ranko šala, visa kojo šala. What the fuck? Bet... Statistiškai, vat kaip pasakytų, kas čia Mindaugas, fun fact. Tai netiesa, nu bet vat tas pats su Inferno, tipo, mes visi žinom, kad užpisa T-side'as, visi mes nepalošėm T-side'ą. Visada prapisida, nu tipo 90%. Nesvarbu, iš kur tu ten surasi, kad kažkur labiausiai toli, nichuja jis netolygus, nu. Man nesvarbu, tipo, man mano nuomonės nepakeis, tipo, jokia lentelė. Sako Goda, įdomu iš kur tokia informacija eina, kad Inferno yra tiesa. Man irgi sakau įdomu iš kur, kas jūsų šaltinis. Nes tipo, čia vienas iš vos ne conspiracy theories stilistikos. Tipo, tu gali rasti tiesiog šaltinių informacijos su tau reikalinga faktinė. Tipo, tu gali rasti, tiesiog čia toks tas internetas šiais laikais yra. Tipo, jeigu tu nori būti edgy, tipo, aš radau, nu tipo, blėt, nu, ką žinau, visi žino, kad tai nesąmonė yra, tipo. Kam? Mano širdžiai tiesiog įdomu, iš kur, va, tai, ir, okei, okay, cool, radai, dabar aš paskaityčiau, pažiūrėčiau, ant kiek tai yra realus gal tinklapis, kokių dar faktų jis gal buvo pateikęs, tipo. Va, tiesiog įvertint tą šaltinį aš norėčiau padaryti. Tai va, tai Mindaugas sako, čia iš VinGG, kas yra VinGG, aš net nežinau tokio tinklo, bet tarkim. Ir jie ima statistiką iš HalaTV. Tai gerai, Mindaugai, reiškia, tavo faktinė informacija, vat kaip aš nujaučiau, ką tu galėjai labai paprastai pasakyti. Tu kalbė apie profesionalus, apie gan aukštus, oficialius mečius. Okay, tai vat beje gytis atėjo, jeigu nemaišau gyti, tu tas, man atrodo, kur buvai, nu, nesakai daugiau ran, kur vakar bandėjai išvadas daryti, gyti, blėti. Ar Inferno yra T-side ar CT-side? Taip, like bendrai tiesiog. Ar pasaulis apvalus ir iš serijos ar Inferno yra CT-side ar T-side? Nes šie bičas dabar traukia faktus iš informacijos viską, kad Inferno yra most balanced mapas pasirodo. Inferno yra visiškai lygus, tipo. Ir vos nedrįskit su manim ginčytis, aš turiu faktus savo pusėje. Ir aš toks maždaug, ką nahui? Tipo, what? Tipo, realiai, mano mintyse čia tas pats kaip Flat Earth'eris ateitų, tipo.
What? Nu va, Mindaugo galiausiai argumentas nueina link to, kad man T-Sidedas yra masinis. Nu, įsivaizduojat, hebra. Kai žmogus bandė ateiti, ant kiek tiesiog, Mindaugai, tu pasirodėjai stereotipiškai, tipo. Kai tu bandėjai ateiti su edgy argumentu, kurio nieks nepritarė, tau galutinis argumentas buvo, nes man yra lengviausia. Nes man yra taip. Nu, tipo, lečiai, tiesiog sakau, 99% visokiausių žmonių, kurie turi edgy nuomonės, tipo. Jų nuomonės dažniausiai ateina iš jų pačių patirties. Ir kaina tai ir man galioja, tipo, aš irgi bandau ten kalbėti tokios šūdus, tipo, dažnai, kuriais jūs gal netikit. Ir sakot, kad nes aš manau pasiremti savo asmeninę patirtim, tai dabar ir tu, Mindaugai, kirenti į tą pačią supistą kartelę, kad kiek tu faktų beturėsi, bet didžiausias tavo, manau, įtikinamas faktorius buvo tai, kad tau pačiam taip yra, tipo. Ir dėja, tai nieko, tai yra labai mažos vertės, jeigu kalbė apie kažkokius objektyvius vertinimus, tu kaip tik turėtum patraukti į šoną savo patirtį. Sako, keitis būtent ZT mapas čia. Aišku, žiūrint aukšto levo, tai tikrai balance, bet paprasta mama dauguma nėra stretų didelių ir labiau ZT sided, nes pozicijos saitose OP. Tai va, gytis laikus net renka, jau dedo ten jo komentarų. Sako, čia būtent yra labiausiai CT mapas. Nes žiauriai OP yra inside, tipo, ir B saitė gali užsisėdėti labai gerai, ir pitas yra viskas, ir B saitė yra geros pozicijos, kofinai, pūlas, irgi kuodė gali, dar kas ten gali pasistėpti. Tipo, žiauriai OP pozicijos yra, vat, argumentuotai gytis užstoja poziciją, kad čia yra CT mapas inferno. Ir nežinau, kaip galima, ir tipo, vėlgi, kur tau klaida, Mindaugai, kad tu pasiėmėjai šaltinį profesionalus. Nu, nafik, tos profesionalus, hebra, nu. Čia absurdas yra. Spekso streame naudoti profų statistikas. Nu, come on. Come on, uždėkit XD reakciją ant streame. Nu, come on. Taip, aš mėgstu apie profus pašnekėti, bet kai mes kalbam apie mūsų žaidimą, mes niekad nešnekam apie profus. Ir jokių statistinių faktorių ir argumentų neimam. Man atrodo, jau išėjo. Jau galima į saitę bus. Gali šokti ant manęs. Sako, try hardai papuoli. Ble, tam 7 levelį, žinai, gal moka ar kažką. Nes jis taip pavaro. Smokas buvo. What the fuck. Jo, čia va šitas 7 levelį, jisai pizė. Užsivedė jau. CT nuėjo. CZ arba vienas. Jie prie tavęs paplantino. Uff. Nebus item. Yra vaperis, ane? Ne, nenušovė CT. Blet, ir sakau tokius angle laikyt, na. Pista, čia neįmanoma, tiesiog neįmanoma. Retaking irgi same.